Prancūzų lėktuvai pradeda numušinėti Kadafio tankus, skraidinti virš Libijos teritorijos. Tai dabar yra vienas dalykas, kad jau yra įsikišimas. Ir man tada klausimas, kodėl sprendžiant konfliktą palaikomas nuo šiuo atveju neteisėtas tas vadovas Kadafis, o būtent sukilėliai. Kur čia yra jūsų supratimo atsakymas? Taip, čia jūs uždavėt šis klausimas, viena vertus yra labai platus, kita vertus labai trumpai norėčiau atsakyti, kuriuos šiuo aspektu, kuriuos aš išgirdau. Pirmas dalykas dabar dėl to gyvenimo lygio ir apskritai dėl Libijos. Na, akivaizdu, kad jeigu šalis yra vienas didžiausių pasaulyje naftos ir dujų eksploatuotojų ir turi tik 6 milijonus gyventojų, gyvenimo lygis iš principo negali būti blogas. Ir jau ir Kadafis jį gali savęs nenuskriausti. Ir tai iš principo suprantama, yra šalių, kurios, na, iš principo dar prašiau paskirsto tas galdas pajamas negu jisai. Jo labdara pasikaip šiuo metu yra vien auksų, kiek žinoma, apie 7 milijardus lygia. Iš viso. Taip. Toliau, dėl informacijos buvo kalbama. Mes iš tikrųjų, va, ir ponas Rolandas, ir ponas Žininskas, kalbam apie tam tikrą informacijos lauką ir mano nuomonė su informacijos lauku iš Libijos yra didžiulės problemos, iš tikrųjų. Tai yra absoliučiai fragmentinė informacija, video vaizdai daugeliu, mes matom, kad daugeliu atveju tiek vakarų televizijos, tiek tos netgi tos pačios Al Jazeeros ir taip toliau, jos suka ratais kažkokius tai, na, kai kuriais atvejais susidaro įspūdis, kad iš viso neaišku, kas ten nufilmuota, kažkokie žmonės bėga dulkėse, nešasi ginkus, kas jie tokie, man tiesą pasakius, tai yra pakankamai neilustratyvų. Daugeliu. Ir visi kanalai tos pačios. Kita vertus, labai gaila, kad vis dėlto vakarų valstybėm gal šį kartą sustiprinant savo pozicijas, reikėjo iš tikrųjų, na, perlaužtą tabu ir vis dėlto pateikti ar žvalgybinių lėktuvų nuotraukas ir video medžiagą, ar palydovinę, kuri galbūt galėtų užtvirtinti tą poziciją, kad prasme, pagrįsti. Nes šiuo atveju tai, kas yra rodoma, jos nepagrįsti. Tačiau nėra tokios informacijos, nėra garūdės. Na, aš negaliu spręsti, kadangi neturiu prie jos prieimo. Kalbu, kad 20-30 metų Dievas duos. Dabar dėl tų sukilimų, taip. Keletas yra probleminių klausimų šiuo atveju. Ir buvo ir vakaram šiuo atveju šioje operacijoje. Tos ir kitos valstybės ir nevalstybinės organizacijos ir netgi opozicija Jungtinės Amerikos valstybėse visi klausia, kodėl būtent Libija, o kodėl nesikiša kitur. Yra iš tikrųjų pasaulyje labai daug bjaurių režimų. Iš tikrųjų, Kadafis tikrai nėra geras režimas, švelniai tariant. Nepaisant savo ten tų pliusų, kur buvo paminėti. Jis tikrai su priešininkai susitvarko, gali susitvarkyti tikrai pakankamai žiauriai. Kaip ir daugelis kitų. Bet yra Bahreino šiuo atveju situacija, tas pats Jemenas, demokratinės Kongo Respublikos, apskritai Afrika, piečiau Saharos yra iš tikrųjų vyksta pastoja labai baisus dalykai. Ir iš tikrųjų visi tie kritikai visada klausia, kodėl būtent tenais. Kodėl būtent tenais. Aišku, galima pasakyti, kad tai tik tai pirmasis. Ir va, išbandysim ir ateisim kitur. Jis pirmasis, kuris nepasitraukė, kaip lengvai. Mubarakas. Vienai par kitaip jo nėra, Tuniso nėra. Dabar dėl sukilėlių. Aš norėčiau šiek tiek plačiau pasakyti apie tą jungtinių tautų rezoliuciją. Ten ne tik yra, kaip sakė, neskraidimo zona, bet apskritai pasakyti, bet kurie veiksmai, kurie apsaugotų civilius gyventojus, jeigu aš neklystu, aišku, nes aš prieš savęs šio dokumento neturiu. Kita vertus, čia atsiranda labai daug interpretacijos laisvės. Bet kita vertus, žiūrėkit, dabar pradėjo labai aiškiai reikštis Kinai, Indai, netgi Arabų lygos vadovai, bet pirmoji tas pats Putinas, tada iškilo klausimas. Jiegi aiškiai suvokė, kad šitoje rezoliucijoje užprogramuota labai daug. O dabar jie sako, kad mes atsieit susilaikėme dėl vienos rezoliucijos, o dabar labai yra išplėsta. Ne, jie tiksliai žinojo, jie žinojo, kad tai bus. Ir ta prasme, ir dabar bandoma pademonstruoti, ta prasme, kad atsieit mūsų apgavo. Akivaizdu, kad taip nėra, visi žino plius minus, bent jau didėjai veikėjai, kas ten vyksta. Dabar jau sukilė, kur trumpai. Na, akivaizdu, kad yra viena vertus tas regioninis aspektas,
Kitas dalykas, kad interesų grupės šalies viduje visada nori užsitikrinti tam tikrų resursų kontrolę, šiuo atveju naftos ir dujų, ta prasme, kurie iš tikrųjų atneša pinigus. Kita vertus, visada nukenčia taikus gyventojai. Čia kitas klausimas, kiek ten ir kas, aš ten nebuvau, aš tikrai negaliu jums, kaip sakant, iš pirmųjų pozicijų pasakyti. Mes iš tikrųjų vadovaujamės daugeliu atveju. Aš puikiai suprantu, kad po vadovaujasi vienas mano kolega ir kitas. Ta prasme, vienu atveju vadovaujamasi masinės informacijos priemonių pranešimais, kitu atveju liudininkų. Liudininkai, kaip suprantat, irgi turi ribotą lauką ir žino tik tai apie kažką. Tai ir galbūt problema pagrindinė, kurią aš matau, kad nėra vienos vietos, kur vis dėlto būtų ta informacija absoliučiai visa sutiekėtų. Nes daug kas specialiai nepateikima visą informaciją. Na, čia kitas klausimas. Bet mano nuomonė, kol kas trūksta. Aš tikiuosi, kad tai išsitaisys tą situaciją po kurio laiko, bet dabar kol kas. Man labai trumpą papildymą. Rezoliucija iš tiesų nesusideda iš kelių dalių. Pirmoji dalis yra pirmiausia reikalaujama iš šalių ugnies nutraukimo. Pirmas momentas. Antras dalykas yra steigiama neskraidymo zona. Ir trečias dalykas apsauga, suteikiama tiksliau jungtinių tautų mandatas, tiksliau saugumo tarybos mandatas, veikiant pagal 7 chartijos straipsnį, tai yra jėgos panaudojimo leidimas, užtikrinti civilių apsaugą. Ir aš labai noriu pritarti kolegai dėl to, kad dėl tarkim Rusijos vadovų ir kitų pareiškimų, tai ne pirma neskraidymo zona. Pirmasis neskraidymo zonas buvo Irake, vėliau Jugoslavijoje ir visi labai puikiai žino ir netgi prieš priimant rezoliuciją Robertas Geitsas, JAF gynybos sekretorius, pasakė labai aiškiai, kad neskraidymo zonas pirmasis etapas bus oro gynybos sunaikinimas, kad lėktuvai galėtų ramiai patruliuoti. Tai štai. Tai kad tai bus, jie tikrai žinojo ir man irgi atrodo, kad tai reikia pakankamą veidmainystę, dabar tas piktinimasis, kasgi čia davėsi, žodžiu, su tą neskraidymo zoną. Bet jau vakar dar buvo pranešta, kad kaip ir neskraidymo zona jau sąlygos pasiektos, tai galimas daiktas tokių taikinių prieš žemės stambius objektus bus išvengta. Bet, Rolandai, tada tavo panašus klausimas, ir tai aš vat neišgirstu atsakymą, kodėl pasirinkta palaikyti tom tarptautiniam pajėgom ir vienžiūrėsi leidimas būtent viena pusė. Gediminai, palikim šitą klausimą gal vėliau, aš noriu apie tarptautinės teisės aspektus pašnekėti. O paskui, kodėl būtent Libija? Atkreipkite dėmesį, su kokiu greičiu buvo priimtos rezoliucijos, tiek 1970, tiek 1973, čia tokie numeriai. Praktiškai per mėnesį laiko buvo nuėtas kelias, kuris kitų šalių atveju užtrukdavo mėnesius. Čia yra labai greitai viskas padaryti. Labai lėtai. Na ką iš ne? Nu labai lėtai. Na ką iš ne? Nu gerai, palikim šitą ginčą. Dabar žiūrėkit, kai prasidėjo apskritai jungtinių tautų ir vakarų šalių pretenzijos kadatui, jis iš karto pasiūlė sudaryti komisijas bet kokiam lygi ir kvietė atvažiuoti į Libiją, ir prašom, aš jūs nuvešiu, kur tik jūs norite. Kadafio sūnus duodamas interviu tiek prancūzų spaudai, tiek anglios, kvietė atvažiuokit, prašom, aš jums parodysiu. Ir jūs pamatysit, kad tą, ką rodo CNN, iš tikrųjų yra visiškai ne taip. Jie kvietė porą savaičių, nieks nevažiuoja. Nieks nevažiuoja. Vietoj to, reiškia, yra priiminėjimos rezoliucijos. Dabar žiūrėkit, kaip yra priiminėjama rezoliucija? Jungtinių tautų, chartija. O tarptautinė teisė bazuojasi 45 metais priimta jungtinių tautų chartija. Čia pagrindinis bazinis dokumentas. Ir ten yra pasakyta, kad šalys įsipareigoja gerbti suverenitetą, politinę nepriklausomybę, kad yra nesikišimas jėga į kitų šalių reikalus, tai yra bazinės nuostatos. Ir viena iš tokių nuostatų yra tokia. Aš galiu net pacituoti tiksliai, aš turiu įsirašęs. Bet kad tai ko negaišti. Esmė yra tokia, kad jeigu yra svarstomas tavo klausimas saugumo tarybos posėdyje, privalo dalyvauti tas, kieno klausimas yra svarstomas. Be balso teisės. Bet jis turi teisę dalyvauti tame posėdyje. Libijos atveju nebuvo neatleista pasiaiškinti oficialiai valdžiai. Jis nebuvo pakviesta. Už akių buvo viskas padaryta. Žiaurumai tie vadinami bombardavimai taikių demonstracijų neįrodyti, jokių vaizdų nėra.
Бомбардуемі було каріння і сенделей, те, якщо та припажіста є. Було бомбардуемі каріння і сенделей, кадангі ті водінами тейкусь демонстранти, плещу то з каріння сенделю, і далі є паніку і шплещ, і є шіндіана далісь і улаштово цутейсь і шплештейсь гінглець і сенделю. Йокю масінню бомбардаємо нєкас не паронить. А ще не присіма це комібі сужу жодю тейсінгума, бе, када ж гірджу офіцельос вальджос кветіма атвікт комісії, ir pasižiūrėt, ir kai ta komisija nevyksta, o vietoj to už akių yra teisėmi žmonės, man kyla didelės abejonės. Ar čia tarptautinė teisė apskritai dar galioja, ar ne? Dabar eikime prie pačios rezoliucijos 1973. Kas ten yra pasakyta? Žiūrėkite. Pirmiausia, ugnies nutraukimas. Bet abiem pusėm. Abiem pusėm. O kas buvo po to, kai ta rezoliucija buvo priimta? Jungtinės valstijos paprašė dėl Saudo Arabija gali ginklus patiekti maištininkams, nes jie pradeda trūkti. Oficialiai net per sieną aš mačiau šį. Sako, gal Saudo Arabija galėtų. Rezoliucija įvestas ginklų embargas, čia kažkas ne taip visų informacijų. Nu tai aš sakau, abiem pusėm. Bent ginklų, ne tik ugnies nutraukimas, bet ir ginklų embargas. Taip, apie ką aš išneku. Ir tuo pačiu metu jungtinės valstijos prašo, kad Saudo Arabija tiektų ginklus. Egiptas prisipažino, kad maištininkus šelpė ginklais ir maišto produktais. Per skainius, vat mačiau šį, sako, mums jau pradeda trūkti visko, bet gerai, kad mums Egiptas padeda. Tai kodėl Egipto niekas... Palaukit, prieėsim prie šitą, dabar kas ten dar parašyti? Žiūrėkit, kaip skamba pažodžiui tos rezoliucijos tekstas. Visos būtinos priemonės visoms norinčioms šalims civilinius gyventojus saugos. Ot visi, kurie nori, visas priemonės gali ir taikyti. Nors yra aiškiai pasakyta chartijoje, kaip koks mechanizmas turi veikti. Cituoju. Formuojamas saugumo tarybos karinis štabas. Ratifikuoja parlamentai to štabo dalyvių veiksmus, tų šalių parlamentai. Tai yra ir chartijos nuostatas. Nieko šito nebuvo padaryti. Planai šito štabo yra taip pat koordinuojami saugumo tarybos. Nieko, viską prisėrėjo, net nežino, kas vadovauja po šiai dėl, suprantam. Bet jokių būdų ne saugumo tarybo vadovauja. Tai apie kokį tarptautinę teisę mes šnekam. Jos jau senai nebėjo. Tai yra tiesiog banditiškas kelių susitarusių valstybių užpuolimas kito šalies ir tiek. Bet dabar reikim toliau apie tą neskraidimą zoną. Kas parašyta? Draudžiama skraidyti virš Libijos teritorijos. Tvarkuoju. Priimtina. Toliau. Draudžiama šalims narėms priimti Libijos lėktuvus iš savo teritorijos. Tame tarp ir keliai. Irgi sutikčiau. Bet nei vienas Libijos lėktuvas tai nepakilo. Jau ten senai yra subombinti aerodromai ir tie lėktuvai. Tai atsiprašau, ką šįryt jie bombino? O bombino ką jie? Uostus, jūrų, sandėlius, kelių važiuojančius tankus ir sunkvežimius ir vėjai iš viršaus nelabai aišku, ar tas džipas su tais kulkosvaidžiais yra maištininkų ar kadafė. Iš viršaus nematyti jie mano, kad pažiūrkau. Ir kai šiandieną nuo Benghazio iki Ašdabijos yra visas kelias nuklotas va šitai lietanom, sunku pasakyti, kiek ten yra maištininkų, o kiek ten yra kadafė subomintų tų daiktų. Ir jeigu, sakykit, iki karinių veiksmų, jokių va, tokio tipų vaizdų per televizorių jūs nematėt, o matydavo tos kokius bepračius važinėjančius su džipais po dykumą. Ir viskas. Tai dabar be pilna ir subombarduotų namų, ir subombarduotų visokių karinių priemonių. Taip, bet tai čia jau yra šito bombardavimo pasekmės. Apie kokią tarptautinį teisę jūs šnekat, kolegos. Toliau. Jau porą mėnesių Jemene yra šaudomas iš tikrųjų taikios demonstracijos. Pat jeigu Libijoje tos maištininkus mums rodo ginklus, tai Jemene, Bahreine, Sirijoje, Alžyrijoje vakar, didžiulė 100,000 žmonių minios neginkluotos. Tai vat jas yra šaudoma, yra rodomi sužeisti žmonės, nušauti žmonės, gulintis kraujo klanuose. Aš suprantu, kad eilinis žinių vartotojas. Jam Libija užsifiksavo, jisai mato Jemeną, o galvoja, kad čia Libija. Nieks neskiria ten tų vaizdų, ką aš čia atskirsiu.
Bet jau aš kaip žvalgas 2 mėnesius atidžiai dirbantis, aš jau pradėjau skirsti. Aš skiriu tas vėliavas jų viską, aš matau, ką man rodo. Aš stebiu. Aš įsijungiu Libijos televiziją ir ką aš matau. Tripolio žaliojo aikštė vadinama, dieną naktį pripildyta žmonių, moterį su vaikais, visos mojoja žaliom vėliom, tai yra palaikantis kadapį žmonės. Ir jų yra taip pat 100 000. Jo, tie žmonės apsupa aerodromos. Jūs galite įsivaizduoti tokį vaizdą? Aerodromo nusileidimo takelėje moterį su vaikais atsisėdusios, jos saugo atsiai tą aerodromą nuo tų amerikonų bombonišių. Ir tų žmonių pilna. Jos išeina naktį į Kadafio tą, kur yra Kadafio rezidencija, tie, vėlgi moterį su vaikais apsupa tą rezidenciją ir sėdi naktį. Ir čia yra jokia nepropaganda, net yra tiesioginė transliacija. Suprantat, kas yra? Dėl to, kai man šneka, kad saugo civilius, tai kažkodėl saugo tik tais dalį tą, kuri yra Bengazija, kuri yra aiškioj mažumoj, Kadafi palaiko be jokios abejonės visą Tripolitaniją, arba didžioji dalis Tripolitanijų, Fesaną palaiko ir kažkokia dalis Kirenalikės. Sunku pasakyti kokia. Bet kurio atveju jisai turi valstybės mastų didesnį palaikymą. Dabar žiūrėkit, kas yra to opozicija? Ar jūs matėt nors vieną jos lyderį? Pirmomis dienomis rodė tą buvusį ministrą, ne? Pirmomis dienomis. Šiandieną jau kokie poro savaičių jo nėra. Ir iš viso opozicijos vardu kalba žurnalistai. Jokio lyderio aiškaus nerodo. Kas yra ta vyriausybė, ta ceitarima, kurią Sarkozy pripažino? Mums nerodo. Nieko nerodo. Rodo visą laiką važinėjančius džipais kažkokius keistus žmonės. Vat ir viskas. Ir man šneka, kad čia tarptautinė teisė veikia, kad čia suprantat, rūpinasi civiliais gyventojais, o kai atsiprašau, yra jau virš 100 tomahawkų išleista į šitą šalį, tai jūs įsivaizduojat, kiek ten civilių žuvo nuo tų bombų Amerikoje. Ir žinome, iš principo mūsų laikas ribotas, mums liko dar apie 20 minučių ir vis tik tai dar yra klausimai, kuriuos labai norėtų užduoti. Ir galbūt prašymas, vadinti įsakymą, aš tiesiog bandysiu apjungti savo pasirašytus 2 klausimus į vieną. Visi tai būtų tada noras galbūt, jūs matau, kad norėtų kažką replikuoti, jūs minas gerbi Liudas, gerbama Rolandai, bet prieš tai atsakydami, aš iš karto užduosiu klausimą. Vat vakar buvo kovo 23 diena ir ne Lietuvos istorijoje 39 metais garsi to, kad Vokietija iš mūsų atėmė Klaipėdos kraštą. Buvo įvykdyta kažkokia tai provokacija nedidelė ir vienu žodžiu, vienai per kitaip rezultatas aišku. Ir reikia apsaugoti civilius Klaipėdos krašto gyventojus ir vokiečiai pasiėmė visą kraštą. Kodėl užduodam, tai mes klantras pavadinime būtent, ar įvykių scenarijus galėtų pasikartoti Lietuvoje, nes aš atkalbėjau klausydamas Rolando ir dar viena jūsų informacija vis tik neradau patikimų. Įsivaizduokim tokią situaciją, kažkokim, Vilniaus ir Šalčininkų rajono Lenkai, kad Tomaševskis pastovė Europos parlamente kalba apie būtent jų pažeidžiamą žmogaus teisę, save sukyla. Ir ginkluoti būriai pradeda užiminėti Vilnių, atsiminėti lenkišką žemės, lenkišką miestą. Lietuvos kariuomenės veiksmai šiuo atveju turėtų būti gint savo valstybę. Ir tada Lenkai sukyliai paprašo už sienos esančios kaimininės valstybės pagalbos arba NATO pajėgų. Ar jūs nematot kažkokių paralelių? Na, tai antras dalykas. Vakar Kubilius pareiškė, kad jie, kadangi čia buvo paminėti Amerika, jūs mums visinai sakėte, nenori tos atsakomybės, jie prašo NATO, kad perėtų šitą kontrolę. Lietuva irgi yra NATO nariai. Kažkada vykstant karo Irake, mūsų taikdariai, taip vadinami, dalyvavo tam kare, kur šiandien niekas negali paaiškinti, kodėl jis prasidėjo. Tai ir Britų menedžeras aiškinasi, kodėl jisai kažkada tai anglų kareiviam liepė dalyvauti, kodėl mes nedalyvavom šiandien, mes įsivėlė į Afganistanę, ar nebus tai, kad mūsų Lietuvos kariai turės su NATO vėliavą ten dalyvauti Libijoje, kur aš kol kas šito karo, teisingo karo nematau jokių priežasčių. Tai va, tai būtų paskutinis vienas dalykas, kodėl taip elgėsi Europą šitų šiuo atveju? Išskyrus vokiečius. Ne, įskyrus vokiečių šiuo atveju, kaip elgėsi Prancūzija, kaip elgėsi kitos valstybės, kodėl yra taip. Ir va, tos sąsajos mano pasakytos apie Lietuvą. Negalėtų čia scenarijus pasikartoti pas mus. Mes turim Klaipėdos kraštą su jo problematika, turim ir tarptautinę teisę, turim paminėti mano Vilniaus kraštas. Nu ir
Tai nuo manęs, kad pradėsim, kaip aš supratau. Aš tiesą pasakius, nematau kol kas jokių prielaidų jūsų minėtai situacijai, dėl labai paprastos priežasties. Iš tikrųjų, Europoje yra nemažai visokių teritorinių konfliktų, tas kaip vienas iridentizmas, kai viena šalis jaučiasi, kad kita teritorija nuo jos yra atplėšta, tai yra slovakai su vengrais, vengrai su rumūnais, austrai su italais, ta pati Ispanija ten, neaišku, kokia situacija. Bet tie jūsų įmanomi variantai galėtų egzistuoti tam tikroje anarchijos situacijoje, kai žinot, kai Europos Sąjunga yra žlugimo ribos arba žlunga ten, kažkokia absoliutus krachas. Bet mano nuomonė, kol kas bent jau Europoje, mūsų regione, aš tikrai nematau tokių prielaidų šiuo metu. Dabar kitas dalykas dėl tos operacijos. Na, be abejo, kad tarptautinė teisė šiuo atveju yra tik instrumentas. Niekas to neslėpia ir visi tai puikiai supranta. Tiesiog yra kalbama apie tai, kaip apiforminti šitą klausimą, taip jeigu kalbant liaudiškų žodžių, taip. Ir išaiškėjo, kad daugelis tų stambių kitų veikėjų, nors aš, pavyzdžiui, maniau, kad jie neleis per jungtinių tautų organizacijos būtent mechanizmus to padaryti, jie susilaikė. Reiškia, de facto visiems ta situacija, kas dabar vyksta, yra tinkama. Visi nori to. Tik tai visi, aišku, be abejo, dėl skirtingų priežasčių. Kalbant apie Europos Sąjungos būtent valstybės, yra labai įdomi paralelė. Žiūrėk, 86 metais, mes žinom, kad tarp 85-7 metų tarp JAF ir Libijos jau vyko daug įdomių dalykų. Beje, jų vieningos traktuotės aš iki šiol geros nemačiau, nes iš tikrųjų yra kardinaliai priešingi požiūriai tai, kas ten tuo metu buvo. Bet vis dėlto, Europos Sąjungos dabartinės tos valstybės, būtent ta pati Italija, neleido amerikiečių naikintuvam skristi per savo teritoriją naudotis bazėmis bombarduojant Libiją. Ir dabar, ar yra iš tikrųjų interesas Europos Sąjungai kištis? Na, mano nuomonė, aš tai manyčiau, kad iš tokios, nedaug, atmeskim tas žmogaus teisės ir kitus klausimus. Kalbant grinai apie interesus, na, bent jau taip pačiai Prancūzijai, Italijai, tai toliau nėra labai naudinga vis dėlto šitą operaciją. Dėl labai paprastos priežasties. Naftos dujų tiekimas, migrantai, suprantat, Kadafis buvo iš esmės barjeras, kuris sulaikė jam, na, de facto buvo mokama įvairiom lengvatom, bet jisai sulaikydavo visą tą bangą, kuri eidavo iš piečiau Sacharos. Šiuo atveju naudos nėra. Tada kitas klausimas iškyvo, kodėlgi Rusija susilaikė, kodėl Kinai susilaikė. Na, aš manau, kad Rusijos šiuo atveju turi matyti savo tam tikrus žaidimus su vakarais. Galbūt Medvedevas, galbūt 2012 metų rinkimai, galbūt visi tie papo klausimai ir panašus. Kinai akivaizdžiai, šiuo atveju kalbėkime atvirai, matyt norėjo, kad tiek Europos Sąjunga, tiek JAV turėtų kuo daugiau problemų. Tai yra, leiskim jiem įklimpti tenais, kad jūs naudokit resursus, operacija, dabar dėl pačios operacijos, operacija, sunku pasakyti, kokie bus jos rezultatai. Jeigu vis dėlto tikrasis yra interesas, kad Kadafis pasitrauktų, na, įsivaizduokim, išbombarduoja viską, iš principo netgi sunaikina sunkiai ginkluotę, Kadafis vis tiek turi nemažų šansų išlikti, tai labai paprastos priežasties, nes jisai turi gerai organizuotas ginkluotasias pajėgas, turi už ką mokėti samdiniams. Tiek palaikymą turi. Taip, nu, palaikymas sunkiai išmatuojamas dalykas, bet vis dėlto. Net jeigu ir sukilėliai, iš principo, jiem atsiveria rankos, jie prarandamas pranašumas, vis tiek pas juos yra tinklas, kuris nepakankamai, nu, iš esmės, nėra labai efektyviai valdomas kol kas. Sunku pasakyti, kaip jiems pavyks užsitikrinti tiekimą, resursus ten ir taip toliau, kas įsikiš, kokios trečiosios pusės ir kaip. Bet vis dėlto, gali būti situacija, kai, žinot, viena buvo paminėta neskraidimo zona Irakas. Sadamas, tai turėjo lemti, kad Sadamą nuverstų ar jo liaudis, ar ten kažkokios tai jėgos, ar ten tie šiitai, taip minėti. Nieko to neįvyko nuo 91 metų iki 2000. Didžiausias korupcinis skandalas jungtinėse tautose. Tai va, tos sankcijos iš esmės niekam tarptautinį sistemą ir būtent mus, kaip Europos Sąjungos valstybė, nieko gero neteša, dėja. Tai nėra sprendimas bent jau nei vienai pusiai geras, nei kitai. Ir tai yra, na, iš esmės dabar tam tikrosios pastose mes esam visi, jeigu Lietuva dėl to suvokia nuo kitos operacijos, na, bent jau remėja, taip, tai yra spastai. Neaišku, ką daryti šitame kontekste toliau. Tai va, aš tikiuosi, gerai, jūs senai, va, būtų panašus klausimas, tai galbūt
Liūdės jis operavo tokiam savokom kaip Europos Sąjunga, bet vis tik tai, sakykime, amerikiečiai, tokius rimtus sąjungininkus Europos Sąjungos valstybės, ar tai turi tik tai